Gerą vakarą, sveiki atvykę į Žemaitijos sostinę Telšius. Šiandieną Citadelė, Karaliaus Mindaugo taurės turnyro rungtynės jūsų dėmesiui. Ir ta privilegija rengti pirmąją ataką turi nominalus šeimininkai Martynas Paliukėnas, Majauskas. Dar vienas atkovotas kamuolys puolime ir dar du Staniulio užtvara. Sužaisti du prieš du nepavyksta, bet savo laikis perdavimas Kai Brinkei. Ir vokietis krauna kamuolį iš viršaus, kitoje pusėje taip pat, nes matome dėjimą Nikas Vordas. Palanki tiek Garždams, tiek Mažeikiams, kadangi šalia yra ir Klaipėdos Neptūnas ir ta vienintelė tolima išvyka yra nekur kitur. Jomantas. Nusistumti Majausko nepavyksta, bet turi baigėsi šnipštu. Meisteris. Iš toli. Trys taškai. Nikas Vordas. Vienas ryškiausių žmonių pirmajame ketvirtyje. Meisteris. Iš toli. Trys taškai. Pažėra. Kantonas ieško Staniulio. Užmestas kamuolys ore. 2 plus 1. Kantonas priverstas mesti pats, bet sprendimas. Gavrilovičius. Perdavimas Empalai, šis nuo lentos. 2 taškai ir dar. Šiandien atrodo karštas yra Andris Misteris. Kaip tik dabar meta savo trečiąjį tritaškį, kurį pataiko Andris Misteris. Vienas pataikytas tritaškis iš 12 bandymų. Tokia garsų statistika. Iki galo žaidžia Lasonas, taškų nėra. Laiku spėjo išmesti kamuolį Čiansi Kolinsas ir 3 taškai. 29 atkovoti kamuoliai, kai Mažeikiai savo ruoštų tų kamuolių atkovojo 17. Čia 2 taškai ir pražanga. Šilutės delegatų buvo, sako taip. Mane kvietė grįžti į Šilutę, bet sako dar kiek per anksti. Giedrius Staniulis nuo lentos. Kamuolį atkovoja Giedrius Staniulis. Čiansi Kolinsas vėl metai iš toli ir dabar pataiko. Martynas Gesevičius. Ir ketvirčio pabaigos. Skotas. Neiešo komandos draugų. Larsonas turėjo laiko prisitaikyti. Ryanas Larsonas pataiko iš toli. O čia ir emocijos iš Gardų pusės. Skotas. Larsonas akimirką sudvejojo. Skotas iš toli, 3 taškai, Džeilonas Skotas. Aš, Aurimas Majauskas, nusimetamas kamuolys, reikia metimo, ką daro Ernestas Jonkus. 3. Paliukėnas ties aikštės viduriu, vagystė viduriai baltos dienos ir dar virto kėlinio sirenos. Larsonas. Atšokęs atakuoja amerikietis. O daugiau žaidimo čia ant Telšių arenos parketo nebus. Treneriai spaudžia rankas vieni kitiems. Liko sulaukti tik galutinės rungtynių sirenos.